Vokietijos gynybos pramonės koncernas Kraus Maffei Wegmann arba KMW Paryžiuje vykusios gynybos pramonės parodos Euro Saturday metu pristatė vikšrinę šarvuočio Boxer versiją. Šarvuotis demonstruotas su plieniniais vikšrais, bet jis gali būti aprūpinamas ir guminiais, tai leidžia sumažinti bendrą masę. Vienas svarbiausių vikšrinės Boxer versijos privalumų yra tas, kad jai tinka ratinės Boxer versijos, kurią, kaip žinia, yra įsigijusi ir Lietuva, moduliai. Pavyzdžiui, ginkluotės bokštelės, medicinis ir kiti. Kadangi vikšrinio Boxer plotis didesnis, jame papildomai prie standartinių modulių galima sumontuoti daugiau šarvuotės ir ar papildomos įrangos. Parodoje parodytas egzempliorius buvo apginkluotas per nuotolį valdomų bokšteliu, kuriame buvo sumontuota 120 mm pabūklas su 15 sviedinių pačiame bokštelėje ir galimybė montuoti papildomą automatinio užtaisimo sistemą. Kita ginkluotė šiame bokštelėje 12,7 mm kulkosvaidis ir Spike Long Range 2 prieštankinės raketos. Vikšrinio Boxer svoris 45 tonos, ratinio 36,5. Maksimalus greitis iki 70 km per valandą, ratinio 105.